Dar kartą sveiki visi krepšinių įstruoliai, sugrįžę į Uteną ir pasiruošę stebėti Vilniaus ryto vizitą Utenoje. Uniclub Casino Juventus prieš. Nesėkmė ištiko, geras derinys, 2+1. Petrikas Milleris, jo gražus perdaimas ir energinga Juventus nubaudė. O, Gelininkaičio pirmas tritas. Ir Pukevičius dar kartą. Ir kas atsitinka rytui? Rytas krenta į pralaimėjimų duobę, čia Krista Milleris. Eirintonas. Ir kaip lengvai jis apžaidžia Vaitą. Ne pirmą kartą gal bereikalo veido į krepšį bando veržtis pro Radzevičių. Lekūnas prabyla. Snaiperis. Štai dabar dar kartą bando laimę iš toli ir dar kartą pataiko. Štai apie ką aš kalbu. Lekūnas prieš Buvą. Tupatų kaip įdomiai. Ir laisvas Uleckas dar 3 taškai. Dabar jau griuva Uteno. Milleris vienas. Ojojoj. Krepšininkai, Šulskis prie Spidi Smito. Meta iš toli ir pataiko Spidi Smitas Jakubui. 18, 3 taškių, 10, 2 taškių Spidi Smitas. Labai pajuto ritmą į Spidi Smitą. 2 minutės sužaistas trečiajame kėlinyje, gražus perdaimas ir greitas ryto puolimas. Arnas Butkevičius pasileidžia į priekį, 2 jo taškai, dabar jau rytas. Leidžia jam veržtis į dešinę Smitas, Veinas iš 3 taškų zonos, 3 taškai lygo. Sakys, kad ne kaip prostovinti, o kaip tiesiog prostovinti. 2 taškai ir pražanga, na Adrianas Peinas mus jau įpratino gynyboje. Vilinas įsiveržia į priekį. Įsiveržia į priekį, Meri! Prisižiūrėjom kelioms rungtynėms. Ir dar vienas ryto tritaškis. Rungtyniavo itin dažnai, metė tritaškius. Dažnai dabar keičiasi ir pirmaujantį komandą ir jį pasikeičia dar kartą. Margeris Normantas, 70. Laisneris, 3 taškai. Na. Ir ryto komandos dar vienas rezultatyvus išpuolis. Žydrūnas Urbonas, na reikia šio tritaškio Juventus komandai. Reikia ir jis yra. Taip pastarojame to atrodė. Rytas turi labai mažai laiko. Gardiauskas, 3 taškai. Lygos debiutantai. Taip, bet dar palauk, kolega, yra ir Alytaus Dzūkija. Jis 7 vietoje šeštuojame galutinį šių rungtynių rezultatą. Giedrius Žibėnas ir Žydrūnas Urbonas sveikinasi 11 taškų skirtumų. Rytas laimi šias rungtynės. Tritaškiais metimais tiesiog sumaitoja su Utenos Juventus ekipa nuo antrojo kėlinio pradžios. Bet negali sakyti, kad Utena nekovoja ir...